Pervaromos bando, sakiau, jūs abi man skolingos dolerį. Būkit atsargios, merginos, šios rūšies vyriški egzemplioriai gali būti baisiai priešiški. Liaukis kalaviai, tarsi jie nebūtų matę karvės. Ei, Mari. Ką? Čia. Pažiūrėk. Wow, pilnis karvės. Kaip laikotės? Labas. Leiskite atspės jūsų ženklas jautis. Eikit, nesustokit ir nežiūrėkit jėkis. Atsiprašau, kad tokioje vietoje veikia tokios žavios merginos. Nekreipkit jos dėmesio, gal maišalin. Jie atrodo geri vaikinai, gal galės mums padėti? Žinoma, galės. Gal padėsime vieni kitiems? Klausyk, meilės jautuk, mes čia tik darbo reikalais. Kaip įdomu, kokiais reikalais? Ieškome galvijų vagės Almedos Limo. Greitai, ša, juk nieko blogo jį paklaus. Slimo? Slimas tik baisi pasaka mažiems veršeliams gazdinti. Neišdikau. Kas čia buvo? Turbūt Slimas su broliais Viliais. Slimas ir Viliai. Nesijadink, brangiau, aš tave apginsiu. Turi 2 sekundes patraukti savo kanopai arba sutrupinsiu tau kelį. Atsiprašau, ponia, maniau, kad jūs ta blondinė.